First of all, I want to congratulate to my players. We were in very tough situation, very tough schedule, tough trip to Russia, bad game, very bad defeat for us. But today we found some energy and we play as a team. Second thing, I hope that this season we'll play against Ritas more important game than today. For sure, on February 19th will be one. We will see after. So for us, it's like important thing because, like I said, after that tough trip, we play today without our captain, Lipkevičius, without Niko. In the last few games, we play always without two starting five players. And for me as a coach, the most important thing that we were a team. Treneris sveikino žaidėjus už tai, kad jie parodė charakterį po sunkios išvykos į Rusiją, po didelio pralaimėjimo. Treneris sako, svarbiausia, kad buvome komandos, šiandien neturėjom Lipkevičius, neturėjom Radičevičius, prieš tai rungtyniavom be dviejų startinių penketų žaidėjų, bet svarbiausia, kad parodėm charakterį ir šiandien pergalė prieš rytą džiugina, bet laukia kur kas svarbesnis mačas vasario 19 karalius Mindaugo turiai ir po jo galėsim kažką daugiau pasakyti. Gagic was real MVP today. I guess 21 points, 10 rebounds. Okay, Georgia play good in last period. He's a good player, and you know we somehow try to adapt the game for try to use him. And for me, it's very important how he plays defense. So he always try to hedge like we did. He tried to fight with Bua. For me, that's most important than points. I know that he has points in the hands. Just you know, he must have ball. You know, he cannot score without ball. Klausimas buvo apie Džordžą Gagičių, treneris sako, taip, tai yra geras žaidėjas ir polime tai primetė taškų, bet svarbiausia, kad jis gerai žaidė gynyboje, stengiasi prieš buvo, tai buvo svarbiausias dalykas. Gediminas Orlik, back from the injury, first half 2 points, second half 15. How you like his performance? No, Orlik is, like me in Serbia, say, Orlik is igrač, he is player, so... I wasn't surprised. He was without games, 2 weeks without practices, but he is experienced and smart enough, and for sure today he helped us a lot. And I must say that Panos played like almost all last quarter limping. He didn't want to go out, he didn't want to sub, and so, like I said, we are a team. Klausimas buvo apie Oreliko sugrįžimą. Treneris sako, Orelikas yra žaidikas, turbūt geriausia toks įsireiškimas. Jis yra patyręs žaidėjas ir šiandien mums labai daug padėjo. Žino, kaip rungtyniauti, dar pažymėjo, kad Kalaizakis paskutiniam kilnį žaidė jau šlupčiodamas, bet nenorėjo išėti iš aikštės. Ir svarbiausia, kad šiandien buvo kaip komanda. Nu, sveikinimai Lietkabeliui. Tikrai nusipelnė šitos pergalės. Komanda labai geroj formoje šiuo metu. Aišku, ten vienos rungtynės gal jiem nesigavo, bet tikrai... žaidžia gražiai, žaidžia teisingai su ekstra perdaimais. Šiandien baudė mus ties perimetru. Tai buvo vienas iš mūsų rungtynių planų – sustabdyti jų perimetrą. To nepadarėm, sakyčiau, neįvykdėm daug tokių susitarimų, bet turim tą priimti ir judėti toliau. Daug emocijų buvo ypač antroje pusėje. Tiek jūs gavo techninę, tiek ir suolas. Ką tai reiškia? Per daug. Tiesiog mes turim daugiau dėmesio skirti į savo uždavinius aikštelėje, tiek treneriai, tiek žaidėjai ir tes toliau. Tai yra žaidimo dalis ir tų emocijų bus daug, o tos emocijos tai natūralu. Čia, žinot, tas sportas yra kaip... Sportas ir muzika yra dvi geriausios, dvi pačios populiariausios kultūros ir abi jos yra apie emociją. Tai be tų emocijų, jeigu tas sportas būtų, nežinau, ar kas nors eitų žiūrėti. Gagičius neblogai užsiautė, toks turbūt jautė gal ir papildomą motivaciją prieš buvo. Buvo, gavo 4 pražangas pakankamai anksti antroji rungtynių pusė ir paskui, aišku, teisingai žaidė, kišo kamuolį į vidų ir Gagičius apsižaidinėjo. Per lengvai, per pigiai, bet čia jau mūsų kaltė. Trečiasis pralaimėjimas iš eilės, kas dabar svarbiausia, kad komandai duobė nekristų? Niekur neparašyta, kad mes negalim pralaimėti. Mes pralaimėjom prieš Žalgirį, prieš Eurolygos komandą, prieš tikrai stiprią, pajėgę, atletišką Strasbūro komandą ir prieš Lietkabelio Eurocupo komandą. Turim atsities, turim parodyti charakterį ir judėti toliau mums rungtynės jau trečiadienį. Ir jos labai svarbios. Tai nėra čia kada, kaip pasakyt, verkšlent reikia dirbti, eiti ir parodyti, kas esam iš tikrųjų.